Labadiena, malonus OPTV žiūrovai, čia jūsų pamėgtojo OPTV ir laida Kęstutis kalbina. Ir šiandien pas mus visus svečiuose sociologijos mokslų daktarė Rasa Ališauskienė. Labadiena. Labadiena, malonu ponia Rasa jūs matyti mūsų studijoje. Ir norėčiau pradėti mūsų pokalbį vis tiek. Susitinkam metų pradžioje, ne pirmą dieną, ne antrą, bet vis tiek metų pradžioje. Ir norėtųsi jūsų žvilgsnio, ką į praėjusius metus, kokie jūsų manimų buvo tokie, sakykime, nu, ar svarbiausi ir esminiai įvykiai mūsų valstybėje pernai. Mes klausėm žmonių jau 29 kartus, 29 metus, pačiam metų gale, metų pabaigoje, prašom tokį kaip ir apibendrinimą padaryti ir klausėm ir kas įsiminė per tuos metus tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje, kaip žmonės vertina, ar tai sėkmingi metai, ar nesėkmingi, tiek jiems, tiek valstybei, žodžiu, tokį tarsi žvilgsnį atgal padaryti. Tai įvykių buvo daug ir aišku, čia turbūt niekam nebus nuostabu, kad žmonės dažniausiai minė pandemiją, jau antri metai iš eilės, taip pat prisimena protestus, kas irgi yra pakankamai svarbu. Tai turbūt tokie pagrindiniai dalykai. Na, dėl pandemijos, tai jo, iš tikrųjų, čia iš vienos pusės baigė visiems atsibos, ačiū Dievui, kad jau pasirodo vienas kitas pranešimas, kad ko gero ta nauja atmaina bus pandemijos pabaigos pradžia, tai daug Dieve, kad taip ir būtų. Bet iš tikrųjų, vat, tai antras įvykis, ką jūs paminėjote, tai, sakykime, tie protestai arba nu, aš gal leisiu savo pasakyti, nežinau, jeigu jūs nesutiksit su manimi, ar kažką net nekorektiškai pasakysiu jūsų požiūrį, tai būkit maloni, pataisykit. Tai mano galva, iš tikrųjų, tas atsiradimas tų protestinių jėgų, jis iš tikrųjų yra labai svarbus. Ir dar vienas dalykas, lygiagrečiai, kurį norėčiau paminėti ir paklausti jūsų nuomonės, kaip jūs tą vertinat. Kaip jūs vertinat, iš tikrųjų, dabar vat, visi gauna pagreitį, jeigu taip galima pasakyti, arba įeina į mūsų kasdienę kalbą, ta antroji Lietuva, ta dviejų Lietuvų koncepcija. Ar jinai, kiek jinai vat, reali jūsų požiūrė? Iš tikrųjų mes turim dvi Lietuvas. Tai nesakyčiau, kad dvi. Vienas dalykas, gal pradėkim nuo to, ką jūs minėjote apie protestines jėgas. Tai vėlgi jos visada buvo. Nepaisant to, prieš ką jos protestuoja, bet turbūt dabar galvoju, ar koks nors pavyzdys, bent kurios visuomenės būtų, kur 100% būtų vienos nuomonės žmonių. Ne vienoje turbūt net ir labiausiai uždaroj visuomenėje to nėra. Tik tai tie, kad per pastaruosius metus mes jau pamatėm, galbūt to žmonės nesutinkančius su valdžios sprendimais, su oficialia kažkokia nuomonė, pamatėm ir viešumoj. Tai kaip kartais tai vadinama dar ir sociologų, kaip tylioji, dažnai dauguma net būna. Yra žmonės, kurie kažko nepatenkinti, nepalaiko tam tikrų sprendimų, bet dažniausiai, jeigu ekonomika auga, jeigu gyvenimo lygis nėra blogas ir žmonės tikisi, kad bus geriau, tai jie yra tokie tylūs, ar ne, jie paburba virtuvėje, paburba su draugais, galbūt kai kur socialiniuose tinkluose, bet neišsilieja tie protestai į gatves. Tai vat tas naujas žingsnis po gan ilgo laiko, po 8 turbūt metų, yra pirmi tie metai, kai žmonės pasirodė viešumoj, nesutinkantys su vienais ar kitais sprendimais. Tai buvo turbūt naujas veiksnys ir vėlgi negalėtumėm sakyti, kad tai buvo kažkoks vienas įvykis, ar ne? Tas didysis buvo šeimų. Tris tokius didelius renginius, jei taip galima pasakyti, tai šeimų maršas pavasarį, gegužės mėnesį, paskui, sakykime, tas rugpjūčio 10-osios mitingas. Paskui rugsėjais. Ir tiesa, dar ketvirtas, taip. Jeigu taip jau buvo, birželio 14-15 dienomis vyko prie Seimo šeimų maršo irgi renginys, paskui rugpjūčio 10-osios mitingas ir rugsėjo 10-osios mitingas. Bet dar vienas dalykas, kuris aš irgi norėčiau atkreipti jūsų dėmesį, nežinau, ar aš teisus ar neteisus, bet kaip jūs pasakė, taip, visą laiką buvo tų sakykime, protestuotojų, protestinių judėjimų ir jūs irgi paminėjo tą, kad pirmą kartą tokio masto po 2008 metų, bet aš dar pastebėjau vieną skirtumą, nežinau, jūs patvirtinsit ar paneiksit, kad ko gero pirmą kartą per visą tą naujosios Lietuvos istoriją, tai iš tikrųjų pagrindinės idėjos, va to, nu, protesto pavadinkime taip, arba tų viešų renginių, tai buvo ne ekonominės. Taip, šiuo aš. Nes, sakykime, 2006 metais tai buvo, nu, grinai tenai dėl ekonominių dalykų, sakykime, dabar tai šeimos santykiai,
vėlgi, nu, pagrindinės šeimos klausimai, Stambulo konvencija, kiti dalykai tokie grinai, nu, tikrai ne ekonominiai klausimai buvo keliami. Ne, šiuo atveju daugiau vertybiniai, sakykime, ir pasaulio žiūros. Būtent. Nesutapimai, bet vėl turbūt pirmą kartą per tiek laiko, tai yra, jeigu sakytume apie dvi Lietuvas, nu, kurios yra ne dvi, bet daugiau, bet jeigu jau kardinalus tas skirtumas tarp vienos pusės ir kitos, tai vat būtent ta dalis, kuri buvo tylioji dabar, tapo garsesnė ir didesnė už tą konformistinę tradicinę truputį pusę, kuri neprotestuoja, kuriai patinka. Daugelis tų sprendimų, prieš kurios tai kita dalis protestuoja, nes tyrimai rodė, kad maždaug 6 iš 10 suaugusių gyventojų nebūtinai dalyvauja, bet jie pritaria daugeliu iš tų mitingų arba protestų, dėl įvairių priežasčių patys galbūt ir neina, bet pritarimai išreiškia. Tai šiuo požiūriu tas skilimas maždaug 60, sakyčiau, su 30, nes dar yra dalis tokių, kurie nei girdėjo, nei žino, nei įdomisi gyvena savo gyvenimą ir tiesiog neseka, kas vyksta, ne, tokie neaktyvų žmonės. Tai va čia yra naujas fenomenas. Antras dalykas, jeigu žiūrėtumėm ir pagal, sakykime, politinės simpatijas, antipatijas, nu vienai par kitaip, prieš metus pasikeitė valdančioji dauguma, tai šiuo atveju ta naujoji ta valdančioji dauguma labai greit prarado didelę dalį palaikymo. Stebėtinai greit. Paprastai būdavo bent jau metai toks pasitikėjimo kreditas arba, kaip sako, nu, ne medaus mėno, bet medaus maždaug metai ir kai kuriam vyriausybėm pavykdavo ilgiau išlaikyti tokį geresnį vertinimą, kai kuriam trumpiau, bet tai nebūdavo tokio staigaus kritimo. Tai va, šiuo atveju mes turim tokį, nu, gan ryškų kritimą. Bet aš bandau tada gaudyti, jūs atsiprašau už tokį visai gražų posakį, gaudau jūs už liežuvio. Mm. Kai aš paklausiau apie dvi Lietuvas, jūs sakot, jų yra daugiau. Tai kokios taip, jos? Taip, esmė, kad jeigu mes kalbėtumėm apie tuos protestinę, ar ne, sakykim, dalį, nu, arba vadinamė protestinė, arba nesutinkančia, nu žodžiu, tą, kuriai nepatinka daugelis dabartinės daugumos sprendimų. Tai žmonės renkasi ir į mitingus, ir į protestus, ne dėl vienos priežasties. Būtų turbūt paprasčiau, kaip jūs ir minėjot, kad ankstesni tie protestai buvo, pažiūrėjau, dėl kainų kilimo, dėl pensijų sumažinimo, ten ar grinai socialiniai, ekonominiai klausimai, bet tuo metu jos kaip ir vienijo tas vienas klausimas, ar ne? Šiuo atveju žmonės renkasi labai su skirtingom pažiūrom. Vieni dėl, sakykime, vaikų klausimų, kiti dėl mokamų testų, arba ten tuo metu dar numanomo galbūt privalomo skiepimo, treti dėl partnerystės įstatymo. Kitaip sakant, tam jau dideliam rate, tarsi, kaip sakau, tokia mozaika, kad daug žmonių su skirtingom pažiūrom randa jiems aktualius klausimus ir veiksmas kaip ir tas pats, jie išeina protestuoti arba reiškia savo nuomonę, bet nėra to visiškai vieniančio vieno veiksmo, tai yra veiksmas, kuris yra prieš dabartinės valdžios sprendimus, taip galima būtų sakyti. Ir gali būti ir Laisvės partijos programa, gali būti ir Tėvynės sąjungos, ar mažiau gal liberalų, tai kitaip sakant, nėra vieno blogiuko. Na, liberalų iš tikrųjų taip atsargiai jų iniciatyvų kaip ir nematyti, nes taip. Iniciatyvos daugiau, nu, tos turbūt pagrindinės buvo Laisvės partijos ir gal kažkiek Tėvynės sąjungos, nu, arba Seimo daugumos. Tai vat tuo požiūriu tas kaleidoskopas yra įvairesnis ir, pavyzdžiui, jeigu kažkurie klausimai, kurie nepatinka tiem žmonėm, būtų arba išimti iš darbotvarkės, arba nebeaktualūs, tai gali būti, kad dalis tų žmonių, nu, nebeprotestuotų. Kitaip sakant, tai nėra tokia tvari ta dauguma. Gal ir taip, bet aš dabar vat, šiandien kaip tik bendravau su vienu iš šeimų sąjūdžio lyderių. Tai vat, vėlgi labai įdomi būtų jūsų kaip profesionalės nuomonė, kuri, kaip sakoma, vertina tas visuomenės nuotaikas ir iš tikrųjų galite vertinti, ar tai tiesa, ar ne tasa. Tai jis išsakė vieną labai įdomią mintį, kad, sakykime, dabar vat, jau tos, sakykime, opozicinės ar protesto jėgos, kurios oponuoja vyriausybės vykdomai politikai, jos praktiškai pradeda formuoti darbotvarkę. Tai man taip susirodė taip stipriai pasakyta, bet aš kaip pradėjau mąstyti, kad ko gero gal ir taip. Na, viena vertus, tai kaip ir minėjom, kad turbūt tie metai pasižymėjo tokiais nukarštesniais įvykiais, ir kitaip sakant, ir valdantieji negali neatsižvelgti tuos veiksnius, nes tai jau virsta ne tik kalbom arba nepasitenkinimu ten kur nors socialiniai erdvėj, bet ir gatvėj, tai vienaip ir kitaip institucijos turi reaguoti. Tai jau priverčia. Na, antra vertus, vėlgi keičiasi gan smarkiai tas kontekstas ir
informavimo ir pasitikėjimo gaunama informacija ir keitimas informacija. Jeigu vis tiek dar prieš porą metų, sakykime, būtent politiniai platformai vyravo daugiau tradicinę žiniasklaidą, tai šiuo metu ypač tie žmonės, kurie vat labiau linkia į tuos protestus, jie reiškia gan garsiai ir nepasitikė tradicinę ir televiziją, ir radiją, ir tradiciniam svetainiam, ieško alternatyvų ir arba jungiasi į tokius galbūt mažesnius, fragmentuotus, bet jiem labiau prieinamus interneto kanalus, kaip ir jūsų televizija, sakykim, arba ir socialiniuose tinkluose, tai ta informacija vis tiek sklinda, jos jau oficialiosios institucijos sukontroliuoti kaip ir negali. Ir gal... Bando, bet nelabai sėkmingai. Ne, bet išeina ir tam tikra priešprieša ir vat, ką matom irgi, ko galbūt anksčiau taip nepastebėjom, kad atsiranda toks ir, nu, ir emocinis, bet ir racionalus selektyvumas. Kitaip sakant, nebesusikalba tos dvi dalys ir nesikalba ir nesusikalba, nes yra vat, mes ir jie. Ne? Tarsi savas, nesavas ir jeigu tas žmogus, kuris nu, skirtingai masto negu jam transliuojama kažkokia žinutė, jis tiesiog jos neklauso. Netgi racionalus galbūt argumentai, bet jie neveikia, nepasiekia, nes jie išjungia. Kitaip sakant, aš bendrauju savo burbulę, kitas bendrauja savo burbulę ir tos jau dvi Lietuvos ar kiek jų ten yra, nebepersidengia. Bet aš dar matyčiau ir kitą problemą, apie mane pasitikėjimą dar irgi mes galėsim pašnekėti, bet sakykime, kaip jūs sakot, kad nu, neprima informacijos dar kažkaip, bet sakykime, ką aš irgi matau ir, sakykime, mes darom įrašą šios savaitės ketvirtadienį, tai ką tik iš ryto buvo tas minėjimas nepriklausomės aikštėj sausio 13-osios aukų, ten irgi visokių įdomių požiūrių buvo ir kaip sakoma, praktiškai buvo nušviltos tiek premjerministrė, tiek Seimo pirmininkė. Tuo tarpu Respublikos prezidentas buvo išklausytas ir netgi toks išreikštas jam kaip ir pritarimas, bet sakykim, kaip vertina, kaip, nu, čia jau profesorius Landsbergis daug keistų tokių frazių yra pasakęs, bet kai jo paklausė po mitingo, kaip Svenis, pažiūrėjau, pasakė, kad tie, kurie buvo susirinkę, ar jos toks klausimo pakėlė, jos galima laikyti žmonėmis, kad tai kažkokia tai ten jedinstva, ten bus neatmatos ir panašiai, tai, nu, jeigu aš tenai buvau, aš mačiau tos žmonės, kaip sakoma, nu, visokių buvo ten, gal, sakykime, ir prašiau apsirengus, ir prašiau atrodančių, bet buvo ir tikrai labai šviesių žmonių, ir su moksliniais laipsniais, ir su vardais, ir kada, sakykime, nu, vienas iš tokių, kaip vadina, tikrasis valstybės vadovas, juos vadina, klausia, ar juos galima laikyti žmonėm, nu, tai kokia reakcija gali būti? Ne, tai natūralu, kad nu, profesoriaus vardas kultūros neprideda, bet pagaliau dažnai daug sveiko proto turi ta žmogus, kuris kasdieną būtent dirba, aprūpina savo šeimą ir būtent gyvena tą nevaldišką gyvenimą. Bet šiuo požiūriu ir yra tas blogai, ką aš sakiau, kad kodėl nėra, nu, apie vienybę gal nekalbėkim, bet bent jau pakantumo, ar ne, visuomeniai. Todėl, kad ne tai, kad nėra nesusikalbėjimo, nesikalbama. Ir viena pusė, galbūt iš dalies ir kita truputį, provokuoja vieną kitą. Nes vėl ir etiketės kabinamos, ir vieni ten įvairiose srityse. Vakseriai, antivakseriai. Vėlgi ten partnerystės šalininkai įvairiai žodžiais apklijuojami, partnerystės priešininkai homofobai. Žodžiu, kitaip sakant, bet čia yra ne vien tik tai galbūt tų klausimų, sakykime, aštrumas, ar ne, nes tai paliečia jau esminės žmogaus vertybės, tuo, ko jis tiki ten nuo seniai, galbūt konservatyviai, galbūt net neužduodama savo klausimų, kas ten blogai su ta Stambulo konvencija, kurios jis dažnai gal ir neskaitas, ar ne, yra, gali būti tik tai, nu, tokia etiketė. Bet problema dar yra tie du pastarėjai metai ir emocinė visuomenės būklė, nes mes nuo pat pradžios pirmo karantino, nuo 20 kovo, tyriam, matuojam, klausiam žmonių būtent apie jų emocinę būklę ir per pirmą karantiną tai iš viskas dvi savaitės klausiam, nes nu, buvo toks, gal negražu taip sakyti, bet kaip mokslininkams ta eksperimentinė situacija tikrai įdomi ir ta proga nu, pamatuotos pokyčius, o kadangi tie matavimai vyksta jau nuo 2006 metų kas met, klausiam, tai turėjom tą ramę situaciją, paskui 8 metus ir po to vat, dabartinę. Ir per 2021 metus bent 10-12 kartų klausėm žmonių per patį karantiną, pirmam pasibaigus, per antrą, žodžiu, per visas tas situacijas. Tai šiaip jau situacija, nu, jinai labai dramatiška buvo ir rašėm, ir ten
valdžio žmonėms sakėm, kad reikia reaguoti iš kart, nes akivaizdu. Tai gal tiesiog priminkit. Tai jeigu taip prieš pandeminius metus, 18-19, sakykim, tos emocijos dažniau buvo tokios, nu, ramios ir teigiamas, tai yra daug žmonių sakydavo, kad įprastinė būklė yra ramybė, jie ir malonumą patiria, streso lygis buvo kažkur apie 20%. Nes žmonių sakydavo patiria stresą, ten nerimą, fizinį skausmą, tos neigiamos kažkokios emocijos arba jausmai, nu, maždaug 20 dažniau ar rečiau juos patirdavo. Susiję ir su sveikatos būkle, ir su amžium, ten su įvairiais dalykais. Tai, kai pasidarė, kai buvo įvestas pirmas karantinas, tai šoko iki maždaug 6-7 iš 10 ir ypač pirmos emocijos tos buvo, nu, šokas, galima sakyti taip. Stresas, nerimas, baimė. Na, pirmas toks pikas ir ten kokia jau ten ar tau ramybė arba malonumas. Ir labiausiai iš karto kentėjo jaunimas. Nors buvo kalbama, kad rizikos grupė ir labiausiai nukentės vyresni žmonės, tai ta vyriausia karta prisitaikė taip per mėnesį du. Nes, nu, pragyvenę įvairiausias situacijas. Daug ko matė. Daug ko matė ir gan greit suprato, kad niekas tavim nepasirūpins, žodžiu, išgyvenau ten badą marą ir sąjungos griuvimą, tai išgyvensiu ir karantiną. O jaunimas, ypač tie jaunesni nei 30 metų žmonės, susidūrė su tokia situacija pirmą kartą, kai staiga, kaip ir iš dangaus nugriuvo kažkas ir dar plius nesuprantamas dalykas. Ne tai, kad nu, kokios žemės drebėjimas, stichinė nelaimė, tai tu matai materialiai, kas darosi. O čia tau tik televizorius sako, ne, kad kažkokios dalelės skraido ir čia tu gali galus, taip sakant, atiduoti. Tai tikrai buvo šokas ir buvo absoliutus, nu, nežinojimas, kaip tokioje situacijoje elgtis, bet bėda tai, kad tai nebuvo, nu, savaitės ar ne įvykis ar dviejų, o jis vis tik ilgalaikės, tai tos pasekmės irgi gan ilgalaikės, ten neigiami visi emociniai dalykai veikia ir pasąmonė, ir toliau, netgi jau atidarus tą kamštelį ar neišleidus ir iš karantino, jie dažnai transformuojasi į agresiją ir į tokius, nu, gan destruktyvų elgesį, kuris gali būti nukreiptas tiek į išorę, tiek į save. Nes iškart buvo aišku, kad daugės nusikaltimų, daugės savižudybių, daugės tokių, nu, dalykų, kurie buvo daug maž stabilus prieš tai. Tai irgi buvo apkalbama apie tai, ir kadangi aš, nu, baigus tai psichologiją socialinę, tai irgi tos dalykus ir tyrinėjus ir su kolegom psichologais kitais šaukiam garsiai, kad reikia ir psichologinės pagalbos linijų, reikia iš karto padėti žmonėm tvarkyti su ta situacija, bet matyt gal ne iki galo tas buvo ir galvoje, ir resursų, ir pagaliau patirties. Ir institucijas neturėjo. Ir matom rezultatą, matom ilgalaikės pasekmes, kad tai niekur nedingo. Dabar tos emocijos jau šiek tiek į metų galą nusistovėjo, bet vėlgi gazdinimas, kad gali būti vėl omikrono, reiškia, padarinys vėl naujas karantinas, vėl kažkas, tai neprideda tikrai psichinės sveikatos ir neprideda va, tos ir ramybės visuomenėje. Tai ne tik sprendimai, ne tik kažkokios patinkančios, nepatinkančios asmenybės, bet tas visas bendras jau 2 metų, nu, psichologinės traumas padarinys. Jūs prieš tai paminėjot žodį nepasitikėjimas, kad ir ta, sakykime, viena didesnioji, mažesnioji dalis gyventojų nepasitikė, kita pusė, didžiulis nepasitikėjimas vyriausybė, politiniam partijom. Ir iš tikrųjų, jūs neleisit man pameluočiai ir jūsų kompanijos apklausos ir kitų, nu, tokio nepasitikėjimo, sakykime, vyriausybė, tokio nepasitikėjimo politikais, tokio nepasitikėjimo politiniam partijui mes dar naujausių laikų Lietuvos istorijoje turbūt neturėjom. Buvo. Tai ypač Seimas, sakykime, ir partijos, tai turi tą karmą, kad gan greitai prieš rinkimus kažkaip žmonės vis turi vilčių, kad jau šį kartą išsirinksim gerai ir po to praėjus maždaug, bet normaliai praėjus maždaug metam pradeda nusivilti. Tai šiuo metu, jeigu sakau, tik metai praėjo. Šiuo metu klausiant žmonių, jeigu dabar vyktų rinkimai, ar reikėtų naują daugumą išrinkti, ar dabartinė tinkama. Tai 8 iš 10 sako, kad reikėtų naujos, tai po metų valdymo labai jau greitai. Ir netgi ir valdančiųjų partijų, kai mažesnių, ypač liberalų laisvės partijos šalininkai, irgi dažnai nori kitos, nu, bet tai
tas turbūt dažniau motyvas, kad jų tos partijos silpnesnės ir jie joms norėtų saviškiams kaip ir daugiau galių suteikti, ar ne? Tai patenkinti tik tai praktiškai Tėvynės sąjungos rinkėjai. Visi kiti nepatenkinti, tai sakau, tai yra greitai, nes jeigu tu nepasitikė, ypač kriziniai situacijai, ir Kinija, ir migrantai, ir pandemija, ir tu nepasitikė... Nu, pridirbta daug per tuos metus, iš tikrųjų. Taip, bet tu negali tikėtis, kad tada tavo sprendimų klausys arba jų laikysis, ypač kai 2 metai krizės. Tai, o kai pasitikėjimo to kredito nėra, tai ir tas valdymas tampa neefektyvus. Kodėlgi lyginam per tas pačias krizės ir ypač sveikatos krizę, Lietuva arba kitas centrinės rytų Europos šalis su Skandinavijos arba kai kuriam vakarų. Nu, galbūt su vakarai sunkiau, bet su Skandinavijos šalim. Tai ten valdžios institucijos susikalba su visuomenė, nes vyksta dialogas, o ne įsakymai, nurodymai ir bandymai pasakyti, kad visuomenė kvaila ir nežino, kas jai geriau, o aš sėdėdamas kažkuriuose rūmuose labai puikiai suprantu, ką jai reikėtų daryti. Dėja, Lietuvoje mes turim būtent šitą situaciją, kad jo į dialogo bent jau iš valdžios pusės aš nematau. Ir tik tai, kodėl jie to nedaro ir, kaip sakoma, į ką tas viskas gali išvirsti, tai, nu, aš nežinau, kaip sakoma, jūs gal geriau žinot, nes panašu, kad tas vienas dalykas, kad visuomenė iš tikrųjų, kaip jūs labai teisingai pasakyt, yra nusivylus, jinai nieko nebetiki, bet tai kas toliau, nu, tai tą spiruoklę, ją, nežinau, čia galima įvairiai sakyti, ar tu ją tempsi, jinai nutrūks, jeigu tu ją spausi iki begalybės, irgi sutrūks. Yra kiti dalykai, nu, šiaip Lietuvai pakankamai žmonės ramus ir taikus, tai ne Kazakstanas, arba netgi ne taip pat į Prancūziją su geltonom liemenėm protesto formom ir tradicijom ir stipriom profsąjungom, bet yra kita bėda, yra ta vadinama anomija, tai susvetimėjimas ir mes vėlgi metų gale dabar atlikome eilinį kartą metinį tyrimą dar vieną, kur žiūrim, kiek lietuviai didžiuojasi savo valstybę, tuo, kad jie yra Lietuvos piliečiai, kaip jie žvelgia į ateinančius metus, žodžiu, tokį, nu, kiek jie laimingi, tai visi rodikliai yra smarkiai pablogėję ir jie artėja prie 8 metų. Ta prasme, kad buvo iki pandemijos baugimais, pirmais pandemijos metais nebuvo to tokio pakritimo, o dabar yra viena vertus toks desperatiškas nusivylimas, sakykime, tai nėra... Iš dalies kai kurių grupių yra agresija, bet kai kurių grupių yra toks nusivylimas, nepasitikėjimas, o jo kaip ir elgesio išraiška, vėl emigracija, arba toks iškritimas iš visuomenės gyvenimo. Tai turint ir ekonominę krizę, ir pabėgėlių, ir ką tik nori, ir neduok dievę kaimynus, taip sakant, iš rytų, tai susikalbėti ir tikėti susitelkimo visuomenės būtų labai sunku. Ir čia va ta, ką jūs ir sakot, keista, kad... Nu, neturim tos tradicijos kalbėjimas ir pasitikėjimo, bet vėlgi ir krizės valdymo, ir pagaliau iš socialinės psichologijos metodų, jeigu tu nori keisti žmonių elgesį, nu, tu sėdi atsakingas už krizės valdymą ir tu žinai, kad tu už tai atsakai, tu turi kažką pasiekti, ar ne? Ten nesvarbu, ar tai operacijų vadovas, ar ten premjeras, ar prezidentas, bet kas. Tai yra 2 tradiciniai klasikiniai metodai. Arba prievarta, arba įtikinėjimas, ar ne? O prievarta yra būda žymiai greitesnis, nes nu, tiesiog įvarai žmogui kampą pasakai, kaip jam gyvent. Jis dažnai neturėdamas pasirinkimo turi klausyti tavo įsakymą, bet tu nesitikė, kad tave mylės už tai. Nes nu, tai yra prievartavimo. Tada iš tų žmonių, kurie, reiškia, turi keisti savo elgesį dėl tokių priežasčių, tai vėlgi atsiranda 2 grupės. Vienus susitaiko ir bando savo pateisinti savo pačių pasikeitusią elgesį. Nu, kažkaip reikia prieš save pasiteisinti, ne? Kad aš ten vieną ir kitą darau. Nu, tai jie susiranda, racionalizuoja, kodėl tai reikėtų. Kita dalis turi tą užspaustą protestą ir tas protestas gali kaip garas, nu, bet kada išlėkti, nes nu, tu mane privertai daryti kažką, ko aš nenorėjau. Tai, sakau, jis gali būti efektyvus to požiūriu, kad nu, visus pašaukė į kariuomenę, be jokios išvangos davė ginklą ir jie turi eiti, nors ir kažkurie tai ten nenorėtų eiti. Kitas variantas yra žymiai ilgesnis, žymiai sudėtingesnis, bet tai yra įtikinėjimas, bandymas pakeisti kitaip manančių nuomonę. Ir galbūt per ilgesnį laiką, turint racionalius argumentus, tai pavyksta padaryti daugiau skandinaviškas tas kelias. Tai bet dar vienas dalykas, jeigu šnekant apie čia, nu, sakykime, taip, čia daugiau iš valdžios pusės prievarta įtikinėjimas, bet mane stebina dar vienas dalykas, čia gal, nu, nes dabartinė valdžia, sakykime, tiek vienu, tiek kitų klausimų visiškai neieško sutarimo. Ar ne tai, kad, sakykime, sutarimo gal nu, su didžiaja tautos dalim, su tauta, nu, čia vėlgi tokios abstrakčios sąvokos, ten tarti su tauta, ten visą kitą, bet
pagaliau yra ekspertai. Yra ekspertai, bet to, dėja, vat, stebint valdžios veiksmus, mes matom, kad surenkama savo lojalių ekspertų grupė, ar tais pačiais sveikatos klausimais, ar tais pačiais, sakykime, ar pabėgėlių, ar kitais klausimais. Ir kita nuomonė, nu, mes esam, nesam kažkokia ten milžiniška tauta, mes esam maža tauta ten, nepilni 3 milijonai dabar, daug dieve, kad 2,5 būtų ir, sakykime, tų protų, nu, mes turim, kiek turim, bet dalis tų, sakykime, šviesių žmonių ekspertų, jie tiesiog yra eliminuojami, iš jų yra tyčiojamasi. Bet aš sakyčiau, žinot, šitą vietoje dar truputį yra, nu, nesitikėkim, kad tie patys ir valdžios žmonės, ar vyriausybės, ar ministerijų visus ekspertus žino. Ne? Nes, nu, yra gan specifinės rytas. Tai dabar, jeigu turėtumėm ir ministrus ten, ir premjerę, ir, sakykime, Seimo žmonės, greičiausiai jie pažįsta ten savo gydant, šeimos gydytoje, bet ten kokio nors siauros srities imunologo ar virusologo, nu, tikrai nežino. Tai tuos ekspertus jiems irgi kažkas pakviečia. O čia jau atsiranda, nu, ir pažįstami, ir draugai. Pavyzdžiui, antra vertus, aš mešiu vieną akmenį ir į ekspertų daržą. Kažkaip pradėjom turėti labai visapusiškų ekspertų, nes yra žmonių, kurie kalba, nu, absoliučiai visais klausimais, nors... Jis tikrai galbūt kompetenciją turi, galbūt labai kompetentingas žmogus, bet siauroji srity. Tai kai toks žmogus pradeda aiškinti ir apie tarptautinės ten politikos aspektus migracijos, nors jo specialybė kokia nors yra siaura medicininė, arba apie mediciną pradeda kalbėti žmonės, kurie ten save siauros srities mokslininkais vėlgi vadina, tai vėlgi dingsta to žmonių pasitikėjimas. Mes prasidėjus pandemijai per pirmą karantiną ir daug antylimų darėm žmonių klausimą, kuo jie labiausiai pasitikė, kalbant būtent, sakykime, apie sveikatos klausimus. Tai buvo labai akivaizdu, kad buvo minimi medikai, nebūtinai tie, kurie dažniausiai televizijoje, bet koreliacija yra, ką matau, tuo daugiau nu, tikiu. Čia logiška. Čia logiška. Nieko keisto. Ir jeigu kalbėdavo nu, žmonės, kurių kompetencija tauta arba klausytojas abejoja, tai autoriteto nėra, tai tada atsiranda taip, kaip kiekvienas lietuvis apie krepšinį ten, apie sveikatą, nu, arba politikų reitingus. Išmano, ja, nu, tai čia... žymiai geriau negu mes. Nu, dėl politikų tai žino, taip sakoma, kiekvienas žmogus turi rinkimų teisę, jisai gali apie reitingus. Apie reitingus, taip, aišku, kad specialistai turi pasakyti savo žodį. Tai sakau, tai ir palyginus, nu, pasižiūrėjus, kas kitose šalyse daro, vis tiek visada įdomu, ne vien savam daržė, ne pasikapstyti. O mes, kadangi dirbam daugelį šalių, tai netgi nelyginant jau su tom senesnėm demokratijom arba tom pačiom Skandinavijos šalim, bet netgi rytus nuo mūsų, su mūsų taip rytų partnerystės draugais, Moldova, Gruzija, va kitos šalis. Man dažnai imponuoja ir netgi pavydu apie tai, kaip tvarkosi, pavyzdžiui, šitoje situacijoje gruzinai, nes vėlgi jų pagrindiniai gal žmonės, kurie atsako už tos pačios pandemijos valdymą, yra medikai, bet jie nėra politikai. Jie nėra nei parlamento nariai, grinai autoritetai, būtent medicinos autoritetai, jie nesikeičia per tą visą laiką ir jiems matyti nereikia įtiks vienai ar kitai politiniai jėgai. Tai jie atsako už savo profesinius žodžius. Ne visada pavėjų įpučia. Duok dievę, kartais netgi atsistatydina ir sveikatos ministrai, jeigu tie autoritetingi ir profesionalų žmonės su jais nesutinka. Tai visuomenė pasitikė tą komunikuojamą informaciją. Tai sakyčiau, čia vat, su tais ekspertais yra tam tikra bėda. Nu, jeigu aš jums pradėčiau aiškinti, kaip nežinau, dziudo užsiims. Nu, man galėtumėt paaiškinti, kadangi aš irgi apie tai nelabai išmanau. Aš jumorą supratau, be abejo. Aš bandžiau susirast tokias įtikų, žalio supratimo neturiu. Galim leisti pajokauti. Bet vėlgi, aš tik tai dėl vieno dalyko išdrįščiau jum paprieštarauti, kai jūs pasakėt, kad, nu, kad galbūt ten ar valdžios atstovai, ministrai nežino, kad yra vieni ar kiti ekspertai. Tai, sakykim, galbūt pradžioje taip, jos kažkas turi surasti ten patarėjai ar dar, bet, sakykim, nu, vėlgi, tas pats garsusis, nu, įsisteigęs jau beveik pusę metų atgal sveikatos teisės institutas. Tai, nu, žmonės, iš tikrųjų, pakankamai žinia, su moksliniais laisvės, bet tai, kai jie įsisteigė ir jie pasakė, ir pradėjo teikti siūlymus vyriausybei, tai iš jų pastoviai yra tyčiojamas. Jisai ten vadinamas visokiais tokiais žargoniais vardais, aš jau nebenoriu sakyti, kaip sakoma, yra tyčiojamas iš to instituto vadovų dizertacijų, ištraukiantis jas bet iš konteksto. Bet jeigu galima, tai čia sakyčiau, dabar gal aš praleidau, sakau, gali būti irgi ne viskas susiekė, bet man toks vaizdas, kad dažniau gal tie ir įžeidinėjimai, ir tyčiojimaisi yra ne iš, nu, valdžios ten ar tų žmonių, kurie suburia,
lūpų, bet gal dažniau vis tik tai yra iš žurnalistų ir medijos. Nu, ne, ar klystu? Jūs ne visai teisi, nes, sakykime, nu, įvardinkim jį taip, įvardinkim ne vardų pavardį, įvardinkim duomenų mokslininkų. Nu, tai jisai posėdžiauja vyriausybės komisijai, jisai jo klauso premjerė, jisai ten šnipžda ją įjausi. Nu, čia aš aišku šiek tiek šaržuoju. Nu, tai gal ačiū Dievui, jeigu jau nebe. Bet tai čia vat, apie tą institutą, čia yra jo žodžiai, kad tenai ten, nežinau kaip jis ten jau pavadino, bet žargoniškai ir taip toliau, ir taip toliau, ir kad tenai be mokslai ten berašė ir taip toliau. Taip, bet aš šito vietoj nenorėčiau ginti ten, sakykime, vyriausybės ar dar kažko, bet jis nėra vyriausybės atstovas, jeigu apie vieną. Jis nėra vyriausybės narys, jo, bet jisai yra, nu, kaip sakoma, žmogus artimas imperatoriui, bent jau buvo. Dvariškis, taip, bet tai kita vertus vis tiek, tai yra, nu, atskira persona ir nieko neįgaliota kalbėti. O iš pačių ten ar ministrų, kurie, nu, dažnai pasako labai aštriai ir ten kartais dabartinės, ypač vyriausybės jaunesni žmonės, ir nepagalvoja, nelepti. Bet, sakau, gal praleidau, bet nesu girdėjus. Nu, aš dabar nepacituosiu, bet man netgi atrodo, iš to paties buvo tokiu atveju. Sveikatos ministro. Ne, galbūt gal sakau. Ne, tai iš sveikatos ministro gal ne, bet iš kitų tai tikrai taip. Bet pagaliau vėlgi mes, nu, aš nežinau, kaip gal jūs sutiksit, gal nesutiksit vėlgi. Nu, yra grupė, sakykim, ten gerai finansuojamų, pavadinkim juos, ar, nu, nežinau, žurnalistais, man jos liežuvis neapsiverčia sakyti, propagandistais galbūt, kurie pastoviai yra spausdinami vienam ar kitam didžiajam portalė ir, sakykim, ta jų nuomonė, nu, jinai praktiškai, nu, čia aš taip, jinai atspindi valdžios nuomonę ir tas yra visiškai aišku, nes, sakykime, čia aš taip prisimtėjau tokią gerą frazę, kaip dar būdamas vaikas mokydamasis mokykloje klausydavo Amerikos balso, tai kiekvieną kartą ten pasakydavo, kad Amerikos balso laidose išreikšta nuomonė ne visą laiką sutampa su Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybės nuomonė. Tai nors ta radijos stotis irgi pabrėždavo, kad yra finansuojama JAV kongreso. Tai dabar mes turim tokią, nu, išviršę variantą, kad lygtai vienas ar kitas portalas, vienas ar kitas žurnalistas ar ta pati LRT, jinai nėra finansuojama. Nėra finansuojama iš biudžeto, nu, išskyrus LRT, bet jų išsakytos nuomonės visą laiką sutampa su vyriausybės nuomonė. Nu. Ne, nu tai čia toks vat, visuomenės paradoksas, kaip sakoma, viena čia vat, įdomus vertus, jūsų kaip profesionalo požiūris į tą reikalą. Viena vertus taip, nu, bet kita vertus ir jūs turit galimybę savo nuomonę sakyti ir nesutinkat, kur šnekiam apie tą patį protestą. Tai kol kas galimybė reikšti nuomonę yra. Kiek plačiai jį pasiekia auditoriją, yra kitas dalykas. Bet sakau, tai kiekvienas veiksmas turi atoveiksmį. Ir tą, ką mes dabar irgi matom, pažiūrėjau, per pastaruosius metus, matuojami pasitikėjimo institucijom. Tai labiausiai sumažėjo, ko niekada nebuvo per nuo 96 metų pasitikėjimą žiniasklaidą, pirmiausiai tradicinę. Ir būtent tada žmonės linksta į, sakau, socialinius tinklus, į kitokį bendravimą. Tai faktas, kad jeigu jie nesutinka su tam tikra nuomonė, nu, kuri galbūt bandoma daryti vyraujant arba parodyti, kad jos yra daugiausiai, tai žmonės nesiginčio nusisuka. Ir vat vėlgi tas plėšys atsiranda, ar ne? Ne tai, kad aš debatočiau, vat sėdim prie stalo, sakykime, jūs ten turit vieną nuomonę, aš kitą, abu pripažįstam, kad jos gali skirtis ir abu gerbiam tą turėjimą nuomonės. Tai va šitą labai trūksta. Nes jeigu jau tu turi kitą nuomonę, tai tave reikia maždaug pagaliu per galvą ir išmesti, nu, iš aplinkos. Vos nepriešutas. Taip, tai vat tos kultūros pakantumo kitai nuomonėj trūksta, antra vertus. Irgi galbūt tai ir tų dviejų metų tam tikras, nu, padarinys, sako, emocinis, ko gal anksčiau taip nebuvo matyti, tai kad aš, sakykime, turėdamas kitokią negu jūsų nuomonę. Ne tik, kad aš ją reiškiu, aš bandau jūs priversti gyventi pagal mano taisyklės, o tai yra turbūt baisiausias dalykas, nes, nu, tada jau per šiuos metus ir tyrimuose daug pastebėjom atsakymų ir gan dažnai žmonės sakė, kad viena iš tų pagrindinių problemų tai yra, bent buvo iki šiol, nu, ne tik socialiniai, ekonominiai klausimai, bet pagarbo žmogui trūkumas. Tai nepagarba žmogui kaip asmenybei labiausiai žaidžia. Ir dėl to ir išvažiuoja, ir gerai per šitos metus mes nematėm tos emigracijos, nes tiesiog nebuvo sąlygų, ar ne? Bet atsiverus vėl sienom, vėl didelė dalis žmonių išvažiuos ne dėl to, kad jie čia negalėtų daryti biznio ar dar kažko, bet tiesiog dėl to, kad ta aplinka toksiška. O tai yra baisiau negu ten materialinė žmogui, nu, norinčiam normaliai gyventi, iš tikrųjų taip ir tas
valstybės institucijų požiūris ir ypač, sakykime, tų jėgos struktūrų iš tos pusės, nu, jis toks, nu, iš tikrųjų atrodo labai savotiškai, nes, sakykime, vėlgi, apie tą patį šios dienos ketvirtadienio renginį prie Seimo, apie kurį mes kalbam, tai, sakykime, ten buvo sutelta tiek policijos pajėgų, kad vos ne tiek pat, kiek buvo susirinkusių žmonių, kaip sakoma, ten kitoj Neries pusėje, aš nežinau, aš ten suskaičiavau gal 30 ar 40 policijos automobilių. Išstatyta buvo karo policija. Tai aš dabar taip galvoju, nu palaukit, nu karo policija, šiaip jos funkcija, jinai nėra dalyvauti civiliniam renginiui, ar jį saugot, ar dar kažkaip. To, sakykime, jau į pabaigą, kada jau prasidėjo šeimų sąjūdžio mitingas, ten prie bibliotekos laiptų netiek ten daug tų žmonių buvo, atvažiuoja, sakykime, tos specialios riaušių malšinimo pajėgos ir jie išlypė iš automobilių, dedasi šarvus viršai. Tai dabar aš taip galvoju, nu tai palaukite, jeigu jūs jau nusprendė, ten jūsų vadai, kad jūs reikalingi, nu tai bazėje apsirenkit, atvažiuokit. Ir iš viso, nu, jeigu matot, kad tenai absoliučiai visiškai ramu, tai gal net ir iš tų mašinų nereikia lipti ir tų žmonių gazdinti. Aš toks, nu, iš tikrųjų, mano galva, aš taip gal stipriai pasakysiu, tai yra toks bukas jėgos demonstravimas, kad maždaug jeigu jūs cipt, tai mes jums iš karto per galvą. Nu, sakau, vat, kai kalbėjom apie ekspertus. Kaip valstybės jėga demonstruoja, nu, tai aš žiūriu lygiai tą patį, kad čia, nu, valstybė prieš valstybę aš turiu omeny, ten, sakykime, ar ten Rusija, ar Amerika, ar Kinija vienas prieš kitą. Bet čia mes, aš žiūriu paprasčiausiai būką valdžios jėgos demonstravimą prieš savo žmonės. Nu, sakau, ne, aš šiuo atveju nesimsiu gal komentuoti, nes kai apie ekspertų šnekiam, tai nesijaučiu krizių valdymo, riaušių valdymo ekspertė ir nežinau, kaip ten viskas vyksta, kodėl vienai par kitaip daroma, ar čia yra tiesiog psichologinio tokio perspėjimo ar bauginimo kažkokie dalykai. Čia nežinau, kodėl tai daroma, bet iš išorės, aišku, atrodo pakankamai grėsmingai. Bet tai vat tas nesikalbėjimas ir tas bandymas priversti gyvent visus pagal mano krūvelį. Tai tu gyvenk kaip tu nori, bet tu kitam nediktuok. Jeigu tu kitiem netrukdai, tai tu svarbiausiai, kad kiekvienas nelystų į kito sferą. O šito nėra ir šitas priešina. Žmonės skaldo. Ta pati retorika. Vėlgi, kita vertus, jūs paminėjot, nu, kad institucijos, taip, tai ten ne institucijos, ten žmonės. Institucija daiktas negyvas, o jos kūną tai užpildo būtent tie darbuotojai, su kuriais irgi, sakykime, per pandemiją, aš matyčiau vieną problemą, nes mes visoje Lietuvoje tyrimus darom. Tai atsirado ir tas susipriešinimas, nu, ir toks dar skaudesnis galbūt požiūris žmonių dirbančių privačiam sektoriui, ypač mažesnių, smulkių verslininkų, smulkių ir prekybininkų, apie kuriuos irgi pakankamai nepagarbiai tų pačių institucijų valdiškų žmonės, kurie gyvena šiaip tai iš tų žmonių taip sunešamų mokesčių. Atsilikia, kad nu, uždarysim, nu, gerai, karantinas uždarė. Yra paramos kažkokios, nėra, taigi žmogus neužsidarė ne dėl to, kad jis nesugebėjo kažko daryti. Kirpėjai, nu, visas smulkus biznis. Tie žmonės kenčia, nu, suprasdami, kad dėl bendro gėrio ar bendro reikalo, tuo tarpu, kai sėdintis užvaldišką algą institucijų žmonės, kurie tuo metu nelabai ką turi veikti, kadangi nebėrtų interesantų karantinę, dar pasididina algas, gauna kažkokius priedus už ten, neaiškus kokias kančias arba iš vis nuotolinių būdų iš Ispanijos dirba. Tai va, tie vaizdeliai, nu, žmonėsgi nėra kvaili ir mato šitą situaciją, tai tikrai pagarbos neprideda. Deja, taip. Ir vis tiek, jūs atliekat pastoviai tyrimus, gal gali ten kokius vieną kitą savo įžvalgą pasakyti iš atliktų tyrimų, bet mano toks jau dar vienas klausimas, galbūt šiek tiek platesnis būtų, ko laukti 2022 metais? Tai vat metų pradžia, taip nesinori pesimistiškai pradėti šnekėti, bet nieko optimistiško pasakyti negaliu, žvelgiant į žmonių nuotaikas. Ir ne vienas tyrimas tai rodo. Vėlgi, klausant apie, pavyzdžiui, praėjusius metus, tai dar kalbėdami apie save, truputį daugiau žmonių pasakė, kad metai asmeniškai buvo pusę velnio, gan sėkmingi, kiek mažiau sakė, kad jiem buvo nesėkmingi. Dabar kalbant apie Lietuvą, reiškia, jau tai, kad metai buvo sėkmingi Lietuvai, sakė ten mažiau nei 10% žmonių,
Ir beveik 60 sakė, kad jie buvo nesėkmingi. Tai aš kažkaip... Bet tai baisų skaičiai. Tai baisų skaičiai. Ir 10% žmonių mano, kad buvo valstybė sėkmingi metų, o 60 mano, kad ne. Tai čia iš tikrųjų... Tie truputį dar mažesnės skaičiai negu 8 metų ir 98, bet jau nebuvo netoli to. Tai vėlgi atsiranda tas atotrukis. Aš tai kažkaip išgyvenau, ar ne, pats, su šeima ten, ypač vyresnė, ir tie, kurie jau daugmaž krizių pragyvenę, susisuko arba susimažino ir lūkesčius. Bet kalbant apie valstybę ir ten vėlgi visi veiksniai, tai vėlgi tie patys ir migrantų klausimai, ir visi protestiniai, viskas krūvoj. Reiškia, bendras vertinimas buvo, kad Lietuvai metai... Bet tai dabar aš jau kaip diletantas jūsų paklausiu, ar tai galima daryti tokią išvadą, kad reaguojant į tuos tyrimus, ką jūs tik dabar paminėjo, tabu, kad žmonės nemato perspektyvos. Tai čia klausimas tik tai vertinimas 21, ne? Uh-huh. Mes jaugi klausom, kas bus sekančiais. Ar jie bus geresni, ar bus blogesni. Nu, žmogaus natūra visada tikėtis kažko geresnio. Na, taip, ne kaip ten bebūtų. Taip. Net ir tai, pasakom daug, kas tiki. Tai vat pasakos baigėsi, senelio šaltis išėjo, dovanų neatnešė. Ir dabar 22 metų blogesnių, negu buvo netgi šie, kurios jau įvertino, kaip minėjau. Blogai vėlgi tikisi daugiau kaip 10%, 4 iš 10, o geresnių tikisi nepilni 20. Reiškia, 2 kartus daugiau žmonių mano, kad bus dar blogiau, negu buvo. Kas įdomiausia, kad jeigu pasižiūri, kas prieš metus buvo, vėlgi pirmi pandeminiai metai, tai blogesnių metų irgi tikėjosi maždaug 10, bet paskui juos įvertino kaip blogesnius dar daugiau negu tikėjosi. Reiškia, buvo dar blogiau, negu buvo tikėtasi. Savo asmeniškai arba savo šeimai šiek tiek mažiau blogų tikisi, kaip nors vėlgi išsisuksim. Bet šaliai tikisi dar blogesnių metų. Vėl tai nėra vien tik emocija iš to, kas seka. Jeigu aš manau, kad bus blogai, aš neinvestuosiu, taip, aš nekursiu darbo vietų, taip, aš nepirksiu, aš galbūt taupysiu, aš manau, kad bus tikrai blogai ruošęs pačiam blogiausiam. Tai tas blogiausias ir ateis. Nes vėlgi ekonomikoje ir ekonominėme elgesy socialinė psichologija nemažiau svarbi negu ten ekonominiai visi svertai. Tai jeigu didelė dalis visuomenė nemato perspektyvos, tai pati nedės pastangų, kad ta perspektyva būtų geresnė. Tai vat... Nu ir dar padarys viską, kad jeigu yra tokia galimybė, kad vaikai išvažiuotų ir negyventų to iš šalyje. Tai taip, nes jeigu nematys perspektyvos. Būtent. Ir dar bėda kita, kad vėlgi tų pačių išvažiuojančių yra įvairių specialybių, įvairių sluoksnių žmonių, sakykim. Bet dalis žmonių išvažiuoja, beveik į niekur. Ar ne? Tai nėra taip, kad jis čia gerbiamas, sakykim, arba gerai uždirbantis, bet nejaučiantis pakankamos pagarbos, kaip ir medikai, kaip kurie kiti specialybių žmonės, išvažiuoja. Ir dėl geresnių materialinių sąlygų, bet išvažiuoja susikurt savo geresnio gyvenimo. Dalis išvažiuoja arba į nežinę ir atsiranda tokiose kaip ir getose, ar ne? Taip. Jie ten nesiintegruoja ir į tą naują visuomenę. Bet jų dažnai motyvas būna toks, čia man bent neknisa smegenų, nes šita valdžia, ten nežinau, Anglijos, Ispanijos ar dar kažkokios, šneka man nesuprantama kalba ir manęs nenervuoja. Tai čia yra baisu, nes čia jau yra ne problemų sprendimas, ne bandymas kažkaip čia susikurt gyvenimą, bet tiesiog bėgimas nuo jų ir į tokį irgi uždarą kiautą. Ir vat nieko geresnio pasakyti negaliu pagal tai, ką matom. Nu, matysim, jo, iš kitos pusės, tai čia dar viena nuo jo tokia tendencija atsirado. Čia, aišku, jūs gal kaip, jūs nesat politikė, gal politiškai šitų dalykų nevertinsit, bet jeigu pasakysit savo nuomonę, tai bus sudėtingas. Iš kitos pusės, kaip mes šnekam apie emigraciją ten į Airiją, į Didžiąją Britaniją ar dar kažkur toliau, tai paskutinės tokios naujienos man tai irgi toks lengvas šokas buvo. Pasirodo, daugelis žmonių jau pradeda ieškoti galimybės išvažiuoti labai, labai netoli į Lenkiją. Tai taip ir tas visiškai. Ir neapsipirkt, bet tiesiog vos nuolatiniam gyvenimu susiras darbo vietą, kaip sakoma. Tai Lenkija, Čekija, Lenkija galbūt net paprašiau, nes kalba ir kultūriškai. Kai kas jie tiesiog moka, jeigu Vilniuje užaugia ar dar kažkur. Tai bet tai kita vertus atsiminkim. Dar vieną dalyką, tai gerai, mes čia kalbam apie, taip sakant, fizinius asmenis, apie žmonės. Pažiūrėkime į verslų situaciją. Vėlgi, ir nereikia čia labai ten tų didelių globalių kažkokių, Kinijos ar dar kažkokių dalykų, bet daug verslų, kuriems trūksta darbo jėgos, kurie bando atsivežti iš trečiųjų šalių, žmonės irgi registruojasi arba vežėjai perkelia verslus vėlgi tą pačią Lenkiją, nes cituoja irgi tyrimuose žmonės, kad ten žymiai lengviau visą biurokratinį tą dalį susitvarkyti, kad registravimas, leidimų kažkoks gavimas užtrunka kartais trumpiau negu Lietuvoje, nereikia jokių kišių niekam duoto,
kitaip sakant, veikti verslui yra paprasčiau. Tai natūralu, kad tas pats verslas, kurio nu, pagrindinis tikslas vienai per kitaip yra pelnas, ieško tos vietos, tokios šalies, kurioje būtų patogiau veikti, o jeigu čia dar likė kokie nors tėvai ar giminės, tai iš Lenkijos yra atvažiuoti. Ne, tai, negu iš tai be abejo, kad tai manęs tas visiškai nestebina. Sėdai į automobilį ir atvažiavai, nereikia nei lėktuvų skristi, nei dar kažkas. Taip, ir vėlgi ne vien tik tas ekonominis faktorius, ten mažesnės kainos ar dar kažkas, bet ir tas nu, paprastumas veikti. Nu, tai kodėl žmogus turi kankintis, minti kažkokius lenkščius ir ten prašyti kažkokių lengvatų, jeigu už 170 km viskas veikia. Psichologinė atmosfera, jinai labai svarbi, nes iš tikrųjų, nu, čia turbūt ir jūs, ir aš, ir daugelis mūsų žiūrovų, jeigu tu eini į valdžios įstaigą, tai susiduri su kažkokiu tokiu nu, keistu požiūriu į tave, kaip į pilietį. Ir tas... Jam tai gal neapibendrinkim, yra visokių žmonių. Ne, tai visokių nes... yra, bet jeigu taip šnekėt, nu, apie daugumą, apie vyraujantį požiūrį, tai bet, be abejo, kad yra visokių. Bet... Nes ko gero, nes ir jeigu, nu, sakau, žmonės, kurie su to susiduria, cituoja, kad Lenkijoje tos biurokratinius dalykus susitvarkė žymiai paprasčiau negu čia, tai matyti ir įstatymuose yra spragų nesutvarkyta, nes nu, nebūtinai tas valdininkas pats ten kažką vilkina, tiesiog gali būti, kad procedūros tokios. Ja, tai įstatymuose yra daug prastų dalykų, nes čia, jeigu nu, dabar jūs mane už liežuvį patraukėt, tokia didelė Lietuvos blogybė yra, kad, sakykim, pas mus įstatymus dažniausiai rašo suinteresuotos grupės. Ir šito yra iš tikrųjų didžiulė problema, nes, sakykime, vėlgi, ten mes galime vairiai vertinti tą Seimą vienokį, bet jeigu ten vertinti ne dabartinį, nebuvusi, nebūsimą, bet tiesiog vat, kaip institucija, tai iš tikrųjų tos pajėgos jos nėra labai gausios ir gaunasi taip, kad notarų įstatymą rašo notarai, antstolių įstatymą rašo antstoliai, ten, sakykime, kokios vėl kitos... Miškininkystės įstatymai. Ir jie, natūralu, kad jie pasirašo savo labai palankų. Jie parašo savo labai palankų projektą, o tada jau Seime tiesiog irgi neužtenka intelektualinių pajėgumų, arba Seimo nariai nesigilina, nes irgi būkim biedni, bet teisingi, darbo ten, jeigu aktyviai, jeigu dirbti ir visko domėtis, tai iš tikrųjų yra pakankamai daug ir laiko įsigilinti vieną ar kitą įstatymo projektą, kaip jau štai, plus kvalifikacijos. Tai va čia yra iš tikrųjų didžiulė blogybė, nes jeigu pasižiūrėt, kaip sakoma, į tuos, va, ypač ten, sakykime, va tokių va, slidžių profesijų, kaip antstoliai, notarai ir visi kiti įstatymus, tai nu, tiesiog aiškiai matosi, kad suinteresuotų žmonių grupė parašė pati savo. Ir nuo to visos pasiekmes, kaip sakoma, ir nuo to visos pasiekmes, tai čia tų problemų valstybėje yra labai daug ir tiesiog reikia žiūrėti, kas spręs, bet vat, jeigu kalbam apie tą žmonių pasyvumą, vat, kaip jūs irgi sakėt, kad žmonės, jie nusivylė valstybę, nu, nu, tai ir vėlgi. Balsuoja kojomis. Balsuoja kojomis, tai vat, aš taip lenkiu prie artėjančių balsavimų, sakykime, nes pasiėmiau porą skaičių, vėlgi, sakykime, ten, nu, visi tikisi, kad po rinkimų kažkas gali pasikeisti ar nepasikeisti, nors iš tikrųjų tai, nu, realiai tai vienintelė priemonė kažką pakeisti valdžioje, tai yra rinkimai. Taip, bet, kitos... nu, ar Jonas nuo Petro labai skiriasi, tai irgi klausimas. Tai vėlgi, tas yra tas klausimas, bet, vat, ką aš noriu pasakyti, kad, sakykime, 16 metais rinkimuose dalyvavo 50%. Seimo turėtume. Taip, Seimo. 20-ais jau tik 47. Tai, prasme, jau net mažiau negu pusė. Taip, bet čia su statistika, čia dabar jūs mane užležuvę patraukėt. Gerai. Mes turim ir surinkimų tvarką, įstatymų ir statistiką, turim žiauriai daug problemų. Nes, nu, vienas dalykas, o dabar dar neturim iš viso tokios, nu, visiškai patikimos statistikos apie gyventojų, ne tik skaičių sudėti, bet ir kurie yra, nes, nu, šių metų tie surašymas jis toks hybridinis kitoks, ar ne? Tai ir kalbėjom čia ir su statistikais, ir su įvairiai žmonėm, kur turim didelę problemą. Vis tiek gyventojų skaičius ir jų gyvenamoji vieta, kaimas, miestas, ten, miestelis, vienai par kitaip atsispindi pagal deklaruotą gyvenamą vietą. Nu ir viskas, ir šitoje vietoje košia. Nes tų žmonių, kurie gyvena ne savo deklaruotoj vietoj, kuo toliau, tuo yra daugiau. Sakykim, Vilniaus, tos pačios Klaipėdos gyventojų skaičius yra tikrai ne tas, kiek yra deklaruotų vietų. Ir studentija, ir žmonės, kurie gyvena ir priemiesčiuose, ir, sakykime, tas pats Kaunas Vilnius Klaipėda, jie gali būti, kad jie visą savaitę, darbo savaitę gyvena, sakykime, mieste, ten savaitę gali grįžti į kitą miestą, žodžiu, vidinė migracija vyksta labai didelė. Tai netgi kalbant apie tai, kiek yra rinkėjų sąrašuose, vėlgi, kiek yra deklaravusių išvykimą, kiek yra nedeklaravusių, netgi deklaravę gauna biuletenius
balsuot, žinau, asmeniškai pavyzdžių, kur 15 metų žmogus gyvena kitoje valstybėje, deklaravęs išvykimą, kiekvienais Seimo rinkimais ateina kvietimas balsuot. Tai vat, pagal tai, kiek tų žmonių procentiškai ateina, mes negalim spręsti, ar čia patikima informacija. Vėlgi, su dar iš ankstiniais dabar balsavimais, kas buvo padaryta prieš tuos Seimo rinkimus, kai tu galėjai balsuot ir iš anksto 4 dienas, ir ne toje vietoje. Taip, Vilniuje mes turėjome iki 30% iškia, balsuojančių tų, kurie deklaravė ne Vilniuje. Tai šitoje vietoje tikrai yra košė ir jeigu galbūt būtų sveikiau žiūrėti netgi ne procentais, o galvom. Nu, kitaip sakant, kiek tų rinkėjų dalyvavo vienais ar kitais metais. Irgi mažiau. Nu, mažiau, bet vėlgi ir šaly lyg ir mažėja taip, žmonių, ar ne? Taip. Gimstamumas ten prieš maždaug 20 metų irgi buvo pamažėjęs ta banka. Tai šitą kartą, kuri nauja, silėja mažesnė. Tai vat, aš gal nesakyčiau, kad tas aktyvumas pilietinis ir balsavimo labai mažėja, bet tiesiog turim tokią pakankamą košę, iš kurios negalim daryti išvadų. Ir laidos pabaigai tada dar tokį vieną klausimą norėčiau jums pateikti, kad kiek žinau, iš tikrųjų, jūsų kompanija ir jūs asmeniškai dirbat labai plačiai, ne tik Lietuvoje. Aš ten pasižiūrėjau nuo įkūrimo daugiau negu 5000 projektų įvairiuose pasaulio šalyse ir kiek žinau, jūs dabar grįžot iš užsienio. Labai būtų įdomu jūsų palyginimas, ar, vat, sakykime, šitam fone vat, Lietuva yra kažko išskirtinė, ar tos šalis, kuriuose jūs dirbat, kaip minėjote, ir rytus nuo Lietuvos, ar situacija yra panaši su žmonių nuotaikom, ar kitokia, ar ten žmonės optimistiškesni, ar galbūt priešingai, va, tas, kaip mes atrodom tarptautiniam šitam kontekste. Ir aišku, jeigu galit palyginkit, nu, ne su jungtinėm valstybėm, ne su dar kažkuo, bet su mum artimesniais kraštais. Na, sakyčiau, kad labai mes kažkuo taip iš konteksto bendro neiškrentam, nes vis tiek tu negali visų šalių ant vieno kurpaliaus mauti. Tai yra istoriniai, yra kultūriniai dalykai, yra pagaliau kaip ten bebūtų, bet ir religiniai, ir vertybiniai. Tai iš jo požiūrių mes esam tokia gan tradicinė vidurio Europos visuomenė, sakyčiau, panašesnė, bet vėlgi nuotaikom, bet ne visada elgesiu. Galbūt daugiau į Višegradą, į buvusį Žečpospolitos tos gabalus, tai, sakykime, lenkai, iš dalies vengrai, slovakai, gal kiek mažiau čekai, pagal mentalitetą artimesni, jeigu žiūrėtumėm labiau į rytus, tai moldavai, iš dalies netgi ir ukrainiečiai, ne Kaukazas jau yra truputį kitoks, toliau į rytus dar kitokia. Žmonės pagal tas vertinimus. Politiniai procesai vyksta labai panašiai, bet kartai, žinot, gali pradėti tikėti sąmokslo teorijom, kad kai kurie ten projektai nuleidžiami iš vis iš kažkur, tai reiškia visiems. Nes kai važinėjai, nu, tai gali tokius dalykus palyginti. Sakykime, jeigu taip trumpai, porą pavyzdžių, kai turėjom Vilniui apsaugą viešpatę šito mero, reiškia, šiukšlių. Tais pertvarkoma, ne, atsimena dar prieš porą metų. Tai atrodė, nu, kad čia dangus griuva, nes čia Šimašiaus feilas. Aš tuo metu dirbau Armėnijoje, Moldovai ir Ukrainoje. Ir dar netgi su Estais. Visur tuo pačiu metu buvo daroma tas pats. Tai, nu, negali sakyti, kad susėdo. Tai tikrai pasaulinė vyriausybė tada. Arba kažkas rašė kokį nors projektą. Sakau, aš nežinau priežasčių. Aš konstatuoju faktą. Tokia labai įdomus faktas. Nes Jerevane prie merijos, reiškia, lygiai taip pat šiukšlės neišvežamos stovėjo. Estai pasakojo, kad jie tiesiog suvežė maišus prie savo merijos, nes nu, kitoks skandinaviškas biškelgės, jis ten tas problemą išsisprendė. Tai vienas iš pavyzdžių. Ir tokių yra pakankamai nemažai. Antras, atvažiuojame tą pačią Gruziją, nu, kuri, kaip sakau, pagal mentalitetą skirtingi. Pasakoja, man susijaudinę kolegos žmonės, sakė, nu, tu įsivaizduoji, nu, pas mus iš vis gyventi nebeįmanoma. Reiškia, ten vienas iš šių turtingų žmonių sugalvojo tokį projektą, kadangi jam viskas galima, tai jisai dabar virš tunelio stato dangoraižį. Sakau, nuotrauką norit Vilniaus vartų? Virš tunelio dangoraižį. Tai vėlgi, ir va tokių pavyzdžių, sakau, gali nu, daug ant prigaudyt, kad nu, daug tų globalinių procesų, kurie kartais čia verdant atrodo, kad čia jau dangus griuva ir mes čia labai jau kažkokia kitokia. Ne, toli gražu mes neišsiskiriam iš to konteksto, išskyrus, kad lyginant su labiau į vakarus, bet vidurio Europos šalimis, ten visuomenė aktyvesnė ir labiau gina savo teises, išeina į gatves ir priverčia valdančiuosius, savo valdančiuosius reaguoti. Nu, ypač Lenkiją matom, tą pačią Čekiją, iš dalies
galbūt kiek mažiau Slovakija. Vengrija, sakykime, buvo tarsi dabar tokia užkonservuota, bet rinkimai balandžio mėnesį ir opozicija visa vienijasi. Tai gali būti įdomus procesai. Tai sakau, tai kaip dangui, taip ir ant žemės. Matysim, gerą frazę laidos pabaigai. Tai iš tikrųjų, dėkoju Jums, gerbama daktarė ponia Rasa, kad atėjote į mūsų laidą, kad pasidalinote savo mintimus su mūsų OPTV žiūrovais. O mūsų OPTV žiūrovams dėkoju uždėmesi. Prenumeruokite mūsų kanalą, dalinkitės juo, spauskite patiktukus, jeigu nepatinkam, spauskite, kad nepatinkam. Bet būkite aktyvus, dalyvaukite mūsų laidose ir likite sveiki, gero Jums vakaro. Sudie. Visą gerą. Ačiū Jums. Kartą gyveno toks dėdulė. Beveik viskas, ką jis sakė apie save, buvo melas. Ir jeigu nebūtų buvę knygos, žmonės taip ir būtų.